149, 150 pamokos, tai yra Čingizo Aitmatovo romanas Ilga kaip šimtmečiai diena. Pabandysime atskirti, kuo skiriasi legenda ir padavimas. Labai trumpai apie rašytoją Čingizą Aitmatovą. Tai yra 20-21 amžiaus kirgizų rašytojas, kuris kūrinius rašė ir rusų ir kirgizų kalbomis. Nuo 14 metų yra dirbęs ir na, visas jo tolesnis gyvenimas buvo susijęs su keliam sritim, su veterinarija, kurios specialistų jisai buvo, bet tuo pat metu jis labai susidomė ir literatūra ir po to baigė literatūros kursus Maskvoje ir per savo gyvenimą parašo labai daug įvairių kūrinių, daugiausia tai yra apsakymai, apysakos, aš jas pavardinau, tai Džamilda apysaka, Motinos laukas, Sudėk ir Sary, Ankstyvosios gervės, Kalnų ir stepių pasakos ir apysakos ir žinoma pats turbūt svarbiausias kūrinys, kuriuo išgarsėjo Čingizas Aitmatovas, tai būtų Ilga kaip šimtmečiai diena. Na, šis romanas gana skaudus ir norėtųsi paminėti, kad Čingizo Aitmatovo tėvas buvo nušautas kaip ir daugelis vyrų ir kirgizų tauta iš tikrųjų išgyveno daug kovų, nužudimų labai dažnai motinos, žmonos ir seserys likdavo vienos su vaikais. Šita tema ir irgi taip pat šiame romane dominuoja. Šis kūrinys rašo legendą, pasakojimą apie mankurtą. Kas yra mankurtas? Tai yra turkų kalbos žodis, simbolizuojantis bedvasį viskam abejingą žmogų. Taigi, tarsi tuo mankurto įvaizdžiu tarybiniais laikais parašytame romane buvo pajudinamos žmonių galios suvokti, kad mes visi daromės mankurtais, mes pamirštame savo šaknis, savo tėvynę, savo kalbą, savo idėjas. Ir tai buvo tarsi tokia tikrai gera moralinė paskata veržtis į nepriklausomybę, į laisvę. Labai trumpai apie siužetą ir kompoziciją, nes tai taip pat gana įdomus kūrinys, nes jis sukomponuotas kaip viena diena, taigi laikas tarsi yra viena diena vaizduojama. O herojus Jedigėjus yra visą gyvenimą dirbęs geležinkelininkas, na, o dirbęs jis Kazachijos stepėse, arba dar taip kitų žodžių yra vadinama sorozekai, tos stepės. Ir čia kūrinyje kaip tik mes ir matysime šitą žodį sorozekai, geltonosios žemės. Šis žmogus daug pasakoja, na, tiksliau, tai yra jo gyvenimo apmąstymai. Tai šis romanas tarsi toks apmąstymas jau esant gana sename amžiuje. Seno žmogaus akimis viskas matoma. Mes šioje ištraukėlėje įdėtoje į vadovėlį susipažįstame su sorozekų legenda.
O jie atsiranda, kai Jedigėjaus nurodymu maždaug apie 30 km per stepę buvo gabenami Kazangapo seniausio garbingiausio tarpstotės gyventojo palaikai. O jie buvo gabenami į Naimanų genties kapines, į Aną Bejitą, kuris dar kitaip reiškia motinos atilsio kapines. Ir būtent pateikiama ta legenda apie Aną Bejitą, apie šitas kapines, kaip jos atsiranda. Aš jau minėjau, ką simbolizuoja žodis mankurtas. Tai tarsi toks viskam abejingas, viską užmiršęs žmogus. Knygoje buvo pateikta istorija, kaip tie mankurtai buvo tiesiog padaromi, nepabijočiau šito žodžio. Tais laikais, kai žonžuanai užgrobė sorozekus, žiauriai elgdavosi su nelaisvėm paimtais kariais, ypač siaubinga dalia laukė ne tų nužudytojų, o tų būtent, kuriuos žonžuanai palikdavo vergauti pas save. Buvo tie žmonės buvo labai baisiai kankinami. Pirmiausia, jaunam vaikinui sučiuptam mūšyje plikai nuskusdavo galvas, labai kruopščiai nugremždavo plaukus iki pat šaknų ir tada papjovė kupranugarį, nudyrė jo kailį, nulupdavo pačią standžiausią sprando odos dalį. Gabalą tos garuojančios odos užmaudavo belaisviui ant nuskustos galvos ir ji prilipdavo. Tai buvo vadinamas širi, tai reiškia tas ant galvos dedamas odos gabalas. Ir tas žmogus, kuriam tai padarydavo, dažniausiai mirdavo. Tačiau jeigu kartais jis išgyvendavo, nes tai, kaip rašo legenda, buvo labai kankinanti procedūra, jis tapdavo mankurtu, tokiu vergu, kuris nieko neprisimena. Nei kas jis toks, nei kas jo motina, nei kas jo tėvas, nei kas jo tėvynė. Jis tiesiog besąlygiškai paklūsta savo šeimininkui, kuris jam duoda valgio ir nieko daugiau nemąstydavo, negalvodavo. Žinoma, kad buvo bandymų, pasak legendos, išgelbėti tokius jaunuolius. Tačiau nebuvo tikslo jo gelbėti, nes žinojo žmonės, kad toks žmogus tai bus tik tai ankstesnio žmogaus iškamša. Tai nebus žmogus, jis visiškai neturės jokios atminties, jis nieko neatsimins. Žinoma, nuo ko pradingdavo ta atmintis. Pirmiausia, tai tas žmogus buvo paliekamas pats vienas toli nuo žmonių, pliname lauke, surištom rankom ir kojom, be vandens, be maisto ir ant karštos saulės. Ir būtent tas kankinimas, jis keletas parų, būdavo toks siaubingas, nes tas širė, jis džiūdavo ir spausdavo žmogaus smegenis. Žmonės rėkdavo, bet vieni stepėje
neprisišaukdavo niekieno pagalbos, nusiplėšti nuo galvos tos odos niekaip negalėdavo, nes rankos ir kojos būdavo surištos, o kaklas įspraustas į tokį medinį šiekštą, kad net ir galva negalėtų, na, patrynės į žemę nusiimti šito širį. Ir pasak legendos, motina Ana Bejita, ji bando susirasti savo sūnų ir pasibalnojusi kupranugarę iškeliauja į Sarozeko žemės. Ir čia mes matome, kiek motinos meilė gali daug, kaip ji bando ieškoti savo sūnaus, kaip ji atradusi bando prakalbinti jį, kaip ji turi saugotis, slėptis Žonžuanu, kaip bando atbūdinti savo sūnaus atmintį ir kitokius visus bandymus, kurie skaitytojui sukelia iš tikrųjų ir didelį skausmą, ir pasigėrėjimą didelę motinos širdim ir didelių pasiaukojimų. Tame tekste mes matysime labai daug įvairiausių įvaizdžių ir vienas iš tokių labai gražių, tai yra sužeistas paukštis, kuris rėkia stepėse. Tai mes tiesiog matome tokį gražų palyginimą žmogaus ir sužeisto paukščio, tai yra sūnaus kurto. Žinoma, ši legenda turi panašumų į tautosakos kūrinį ir aš primenu, kas yra legenda, tai yra tautosakos ir literatūros žanras, šiuo atveju mes skaitome literatūros žanrą, tačiau tautosakoje matyt ta legenda plaukiojo, vaikščiojo, tai buvo sukurta ir po to ją panaudoja rašytojas. Dažniausiai legendose yra vaizduojami lemtingi kokie nors praeities reiškiniai. Gali būti šventųjų gyvenimas vaizduojamas, Dievo kažkokie darbai žemėje. Ir tokioje legendoje paprastai yra labai pakili intonacija, pakilus tonas. Legendose paprastai yra panaudojami fantastikos elementai, antgamtiniai elementai, nebūdingi realiam gyvenimui. Tačiau ta legenda paprastai labai būna, na, tokia sentimentali ir jaudinanti. Ir nors žmonės žinojo, kad tai yra legenda, vis tiek skaitė ir žavėjosi legendomis. Noriu priminti, kuo skiriasi padavimas ir legenda. Senokai buvo aiškinta, kas yra padavimai. Tai tiesiog jums primenu, kad padavimas pasakoja apie kokią nors konkrečią vietovę ir būtent apie jos kilmę. Gali tai būti gamtos kažkoks objektas, kalnas, upė, na, dykuma, kokie nors upelis ar dar kažkas. Gali tai būti istorijos paminklas, na, čia pavyzdžiui, gal ir iš pagonybės laikų yra kažkokių ypatingų vietovių. Ir paprastai tai yra kokia nors aiškinamoji kilmė. Taigi, kada perskaitysite ištraukas apie Žolomaną, apie Naimanę Aną,
apie tai, kaip įvyksta jūsų susitikimas, kokia yra na, pati tragiškiausia legendos vieta, būtent kada Naimanė Ana buvo pakirsta savo sūnaus strėlės. Jūs pagalvokite ir kitais klausimais, pavyzdžiui, koks buvo Mankurto legendos aktualumas sovietiniu metu ir, pavyzdžiui, Lietuvai atgavus nepriklausomybę. Kaip dabar mes tai žiūrime iš dabartinių pozicijų. Taip pat pagalvokite apie motiniškus jausmus. Būtent kodėl labai dažnai motinos ryštasi patiem sunkiausiam, patiem didvyriškiausiam žygdarbiam. Kame slypi motinos meilės gale. Taigi, skaitydami ilga kaip šimtmečiai diena, dar kartą akcentuoju, pagalvokite apie Mankurtus, apie legendą, apie motinos meilę.